Labą dieną, trečiadienį, birželio 11-ąją. Kviečiame pasiklausyti keletos minučių šios dienos aktualijų. Tęsdama susitikimus su ministrais, šiandien prezidentė Dalia Grybauskaitė priėmė vidaus reikalų ministrą Alfonsą Dailį Barakauską. Kartu aptarta viešojo saugumo situacija, valstybės tarybos reforma, kibernetinio saugumo užtikrinimas. Prezidentė pažymėjo, kad skaidrumas turi būti užtikrintas tiek pačioje vidaus reikalų ministerijoje, tiek į pavaldžiose įstaigose. Pabrėžta, kad ministerija per konkursus turi vykdyti sąžiningą vadovą. Prezidentės teigimu ypatingą dėmesį būtina skirti korupcinių ir finansinių nusikaltimų tyrimui ir parengti siūlymus dėl finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos pertvarkos. Ministro išsakyta kritika ir dėl specialiųjų tyrimų tarnybos juodai sąrašą patekusio vidaus reikalų viceministro Algimanto Juocevičiaus. Ministras patikino, kad į prezidentės kritiką bus atsižvelgta. Šiandien Lietuvos apeliacinis teismas pavedė generaliniam prokurorui kreiptis Europos parlamentą dėl europarlamentaro Viktoro Uspaskicho teisinės neliečiamybės panaikinimo. Inicijuoti procesą prašoma, kai naujai išrinktas europarlamentaras šį imunitetą įgis pirmosios sesijos metu, kuri numatyta Liepą. Teismas atmetė darbo partijos prašymą byloje daryti pertrauką, kol bus gautas Europos parlamento sprendimas. Priminame, kad Vilniaus apygardos teismas pernai Liepą darbo partijos įkūrėją pripažino kaltu dėl sukčiavimo ir apgaulingo buhalterinės apskaitos vykdymo, bei skyrė jam 4 metų laisvės atėmimo bausmę. Seimo biudžeto ir finansų komitetas šiandien pritarė mokesčių administravimo įstatymo pataisoms, numatančiams, kad bankai kartą per metus valstybinį mokesčių inspekcijai privalės pateikti informaciją apie klientus ir jų finansinės operacijas. Bankai atidarytas ir uždarytas sąskaitas, jų apyvartas ir likučius, palūkanas, skolinius įsipareigojimus, draudimo ar pensijų draudimo įmokas ar kitą informaciją, kuri gali būti reikalinga mokesčių inspektoriams. Tikimasi, kad įstatymo pataisos padės kovoti su šešėline ekonomika. Valstybinė mokesčių inspekcija kiekvieno gyventojo finansinį situaciją nesidomės. Analizuos didesnius finansinius srautus, o gautą informaciją lygins su gyventojų pateiktomis pajamų deklaracijomis. Mokslo ir studijų bei formaliojo profesinio mokymo įstaigos privalėtų VMI pranešti apie fizinių asmenų sumokėtas įmokas už mokslą. Regitra palengvino būsimųjų vairuotojų teorijos egzaminą. Vairuotojai siekiantys įgyti teisę vairuoti A1, A2, A, B1 ir B kategorijos transporto priemonės, nuo šių metų Liepos 1 dienos teorijos egzaminą galės laikyti egzaminui pasiruošę savarankiškai, net neturėdami vidurinio išsilavinimo ir nebaigę teorijos mokymo kurso vairavimo mokykloje. Ši naujovė aktuali gyventojams siekiantiems įgyti teisę vairuoti B kategorijos transporto priemonės ir norintiems mokytis praktinio vairavimo su šeimos nariu. Šiandien Vilniuje vyko kasmetis informacinių technologijų specialistams skirtas renginys – virtualizacijos simpozimas, kurį tiesiogiai galėjo stebėti Scena LT ir Delfi TV žiūrovai. Pagrindinis šio jau 8-ojo simpozimo akcentas – mobilumas. Renginio metu naujausias technologijas virtualizacijos debesų kompiuterijos tendencijas pristatė pasaulinio lygio bendrovės atstovai – VMware, Dell, EMC, HP. Pasak konferencijos dalyvių, IT šiuo metu išgyvena mobilių įrenginių ir debesų kompiuterijos erą, bet to išsiplėtė virtualizacijos. Supratimas. Anksčiau virtualizacija buvo kalbama tik apie serverių virtualizaciją, dabar jau kalbame daugiau vis apie netvarko virtualizaciją, būtent tinklo virtualizaciją, taip pat kalbame apie storage virtualizaciją, kaip tą viską padaryti kuo lanksčiau, na ir turėti būtent tą lankstumą suteikti klientui tinkamą prekę tinkamu laiku. Lietuvoje pastebimas augantis debesų kompiuterijos poreikis. Tai Profit, profesionalios IT paslaugos, padeda klientams būtent susigaudyti toj savo IT infrastruktūrai. Na, mes, turbūt mūsų išskirtinumas, kad mes konsultuojame savo klientus, kaip tai geriau padaryti. O tiesiog neišskiriame jums vietos ir sakome, darykite, ką jūs norite. Tiesiog, nes labai daug dar trūksta tos expertise Lietuvos įmonių vadovams. Tai mes konsultuojame ir prašome, jeigu reikės pagalbos, žengti į debesį konsultacijų, kaip tai galima atlikti efektyviau, greičiau ir kokybiškiau. Trečiose NBA finalo serijos rungtynėse San Antonio Spurs persvėrė rezultatą savo naudai. Kavi Leonardo vedami Spurs krepšininkai 111-92 įveikė Miami Heat ir persvėrė serijos iki 4 pergalių santykį savo naudai 2-1. Pirmoje mačo pusėje San Antonio krepšininkai pirmavo net 25 taškų skirtumų. Heat bandė pasivyti, tačiau skirtumą pavyko sumažinti tik iki 7 taškų. Ketvirtas susitikimas vėl vyks Majamyje naktį iš ketvirtadienio į penktadienį Lietuvos laiku. Sužaistos dar 2 A lygos 16-ojo turo rungtynės.
Čia svarbi pergalė iškovojo Pakruojo Kruoja. Svečiuose įveikusi Marijampolės Sūduva rezultatu 0-1. Nugalėjusi tiesioginį konkurentą kovoje dėl prizinių vietų, Kruoja pakilo į antrąją turnyro lentelės poziciją. Marijampoliečiai nukrito į penktąją. Kitame mače Vilniuje Trakai 2-0 įveikė Panevėžio Ekrano futbolininkus ir pagal surinktus taškus pavijo Kruoja. Bet dėl prastesnio įvarčių santykių kol kas rikiuojasi trečioje vietoje. Paskutinį 16-ojo turo mačą Gargžduose sužais vietos Banga su Klaipėdos Granitu. Jau rytoj anot sinoptikų sulauksime žymesnių orų pasikeitimų. Į mūsų šaulį atkeliauja vėsa. Ateinančią naktį numatoma nuo 10 iki 14 laipsnių, dieną nuo 20 iki 23 laipsnių šilumos. Dieną daugelėje rajonų palis, kai kur griaudės per kūniją, pūs vidutinio stiprumo šiaurės vakarų vėjas. Taigi tiek šiandien naujienų, ačiū uždėmesi, iki rytojaus.